per daug ir per ilgai mes kariavom. Gal... Tarsi dar galėjo suspėti prie jo, bet man atrodo jis neturi jėgų. Jonas Valančiūnas. Kelis lietuvių šansų kol kas baigdavosi tuo, jog smūgiai būdavo netikslus. Galonas, dar vienas perdavimas, pavojinga situacija. Ir... Fantastika! Jis vertas! Darius Miseika! Ar tu tai matei? Iškėlęs du pirštus į dangų laikiau, nes nugalėtojų jau niekas neteis, juos akmens nepaleis, viskas buvo seniai. Tu per ilgai per ramai gyvenai, nes mano kyvas kraujas vėl atsigaus, kaip atsigauna žalia po gero lietaus. Yeah, yeah! Try to score from the perimeter. Good ball denial for Marbury. Sienkiewicz just draws the foul and puts it in. A three-pointer and a chance for a four-point play. Did you see the gali būti pavojinga. Na, tušti vartai. Oi, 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 oi. Na, šitas epizodas tikrai papuls jau į...